Sveiki, vėl sveikinusiu su jumis iš Briuselio. Prasideda naujas politinis sezonas, 2000 metų rudens politinis sezonas. Sugrįžom po vasaros, bet atrodo, kad pati vasara buvo kaip ištisos politikos mišinys. Ir žinoma, reikalai Baltarusijoje, tie įvykiai, kuriuos mes taip įdėmiai stebime, aš turiu pasakyti, tikrai yra užėmę svarbią vietą ES politikos koridoriuose, komitetuose, diskusijos vyksta apie Baltarusiją pastoviai, kitaip tariant, mūsų kaiminystė yra Europos dėmesio centre. Žinoma, svarbu Lietuvai tarti savo žodį ir laikytis aiškios linijos. Kartais jinai galėtų būti ir aiškesnė, ir, sakyčiau, dosnesnė Baltarusiams, atveriant sieną, sudarant humanitarinį koridorių. Štai girdėjome vyriausybės bandymus įdarbinti daugiau informacinių technologijų sričių specialistus iš Baltarusijos Lietuvoje. Žinoma, tai reikia daryti, bet nepamirškime, kad jie į mus žvelgia ir su viltimi, kai mes joms galime padėti humanitariškai, išvengiant persekiojimų ir surandant saugų būstą Lietuvoje. Iš tiesų, Baltarusija, matyt, nenurims. Ir aš tikiuosi, kad tie žmonės, kurie išėjo gatves, jie pasieks savo. Žinoma, nebus lengva, žinant, kad iš rytų ateinanti manipuliacija daro viską. Štai, šią savaitę mes išsiuntėme laišką, prašydami, kad Europos institucijos iš tikrųjų peržiūrėtų tą visą paramą teikiamą Baltarusijai. Reikia daugiau žmonių, pagalbos žmonių gydymui, sudarant sąlygas jiems štai rasti normalų būstą kitose valstybėse. Reikia padėti ir nepriklausomai spaudai toms organizacijoms, kurios veikia. Tai nėra kišimasis į kitų valstybių reikalus. Nereikia klausytis Kremliaus propagandos. Tai yra normali humanitarinė pagalba toms valstybėms, kurios susiduria su tokiomis aplinkybėmis šiuo metu. Šią savaitę kartu su savo kolega pateikiau Sacharovo premijos nominacijai ir Baltarusijos demokratinę opoziciją. Visa. Į ją įeina daug kas, mano manimu. Tai ir atskiri asmenys, tai yra institucijos, tai yra ir pavienės socialinios medijos, kurios taip aktyviai dirba šitoje srityje. Jų pripažinimas labai reikalingas. Dabargi pačioje ES matome ganėtinai didžiulę sumaištį besitęsiančios pandemijos aplinkybėmis. Sienų atidarimo uždarimo reikalai, kai buvo nacionaliniai, kol kas taip ir lieka. Aš jums duosiu vieną pavyzdį, kaip tai vyksta. Pavyzdžiui, į Belgiją neįleidžiami paryžiečiai, briuseliečiai neįleidžiami į Olandiją, o Danija nepriima visų belgų. Kitaip tariant, štai matome kokius skirtumus. Vokietija pareiškė ketinimą rasti būdą, kaip šitos dalykus sutvarkyti. Na, pabodo, tas neiškumas, ar galima važiuoti į vieną valstybę, kirsti sienas ir panašiai. Labai tikiuosi, kad tai bus rastas sprendimas. Mūsų politinė grupė pasiūlė sudaryti pastovų koordinavimo biurą arba, sakykime, grupę žmonių tarp komisijos, tarybos ir parlamento, kad spręstų šitos reikalus, kurie rūpi daugeliu žmonių, rūpi mums. Mes nežinome, kas gali laukti mūsų rytoj. Žinoma, aš tikiuosi, kad pandemija bus suvaldyta, bet kol mes turime tai, turi būti aiškios taisyklės, kaip kirsti valstybių sienas, kadangi mes gyvename atviroje Europos Sąjungoje. Mes esame jos piliečiai. Tikiuosi, kad šitas sprendimas mus pasieks labai greitai. Tai štai, šį kartą tiek, pradedame naują sezoną ir tikiuosi, kad jūsų komentarai ir klausimai visuomet ras atsakymus ir mes galėsime išlaikyti tą kontaktą, kuris taip reikalingas abiem pusėms. Iki.